Kolega Juozai, nu, tikrai puiki proga pakalbėti apie senus laikus, prisiminti vadinamą GVF-ą, taip sakau? Gražiausiai vadinamą. Taip. Ir čia vykusi darbą, keleivių pervežimą, orlaivių priežiūrą, taip trumpai, sakykime, mes čia galim pasikalbėti. Ką jūs vat, šiuo momentu prisimenate iš tų laikų, iš savo jaunystės, nes turbūt po mokyklos čia atvykote? Taip, po mokyklos iš karto į čia atvažiavau, gal paskirimą pagal savo pageidavimą, kadangi mokiausi neblogai. Tai mane iš karto paskyrė čia į Kauną. Čia atvažiavau, iš karto dirbu ant dviejų. Gražuolių, kolūkiečių. Darėm reglamentus sunkiosius, kurie grįždavo iš kolūkio, iš darbų. Paskui po kažkiek tai metų perėjau čia į peroną į operatyvinės brigadą, dirbau brigadininku. Aptarnaudom, kurie skraidydavo lėktuvėlį į Palangą, į Rygą, į Šiaulius, kurie tada skraidydavo, į Rokiškį, kiek prisimenu, daugelį vietų. Andu skraidydavo. Lidu, Il 14, A24, J40. Čia jie skraidydavo, čia mes juos aptarnaudom. Tikdom, palydėdom, pamodom rankom, paspausdom rankas ekipažams. Lidu toks savotiškas aparatas, licenzinis, amerikietiškos konstrukcijos. Šitas, Douglas. Douglas. Ir aplinka žmonės savotiškai priimdavo, gal ir mylėjau šitą lėktuvą. Ir juk tuo metu, kaip skraidė Lidu, kaip civiliniai orlaiviai, aerodrome turbūt buvo ir karinių orlaivių Lidu. Ar tuo metu jau čia nebuvo? Aerodrome, man atrodo, kad nebuvo. Kiek tai tada prie jūsų nebuvo. Anksčiau buvo užpildytas aerodromas. Aš 67-ais atėjau į čia. Tai čia truputį anksčiau, nes prieš atsirandant sraigtasparniams, čia buvo Lidu kariniai. A, galbūt, nes aš tada neužkliuotų. Šitie tik tai, mes Douglas vadinavo juos. O perėjimas į Il-14 kaip vyko? Tai čia taip, kaip Vilniaus valdyba, kokius lėktuvus gaudavo šitos vietiniam linijom. Tai vat iš karto Lidu skraidė, paskui jau 14 kažkiek tai neatsimenu buvo gavę. Tie skraidydavo, nu ir paskui vat šitas 24 pakeitė juos, skaidavosi lėktuvų, suprantat. Ar galėčiau paprašyti, prieinam prie A24? Kas jam būdinga tokio buvo, kad aptarnavimas ir pats lėktuvas skiriasi, sakykime, nuo senųjų ilų? Ar tai ta naujas konstruktorių, kitas konstruktorių biuras, ar naujos technologijos jau pasirodė? Kaip vat jūs priimėte šitą lėktuvą? Nu, kad naujos technologijos pasirodė, tai čia taip, natūralu. Už tai, kad aviacija perspektyvų supranta, techniškai besivystantis, nesustojantis visą laiką, toks sritis transporto, ir jinai niekada nestovė vietoj. Tai kas, jeigu tik atsiranda kokia nauja, o konstruktoriai, kaip sako, nesėdėjo, sudėjo rankas, visi reždavo kažką tai naujo į mūsų mėgtą, pamėgtą transportą. Tai va, atsirado šitie triukšmadariai, vibratoriai, suprantat, bet vis kiekviena nauja technika mus nuteikdavo, vis geriau, džiaugsmingiau patikdavo mums, už tai, kad prie tų jau čia teparų mažiau, jau čia sintetiniai tepalai, jau jie mažiau ir drabužiai tepa į rankas. O tų paršnevykų vadinamų, tai būdavo taip iki pečių. Tai paluoti, va čia angaras tavėje, kur dabar šitas. Tai, sakykime, praeinam tuos taškus, kuriuos jūs pirmiausia
atvykus orlaiviui iš reiso turėdavo patikrinti, prakontroliuoti. Galima taip improvizuotai praeit tuos taškus? Ne, aš turiu omenyje ant pačio orlaivio. Ant pačio orlaivio? Taip. Nu kaip. Visą laiką žiūri, pradėdavo paprasčiausiai, kiek atsimenu, specialus būdavo netgi lėktuvo apžiūrėjimo maršrutas. Nu. Pradėdama rūšaiti visi liukai, ar nėra įlankstimų, ar nėra, o per audras gal skraidė, gal žaibas pataikė, būdavo tokiu atveju, jak 40 mus parskaidu su sudaužytų lokatoriaus koku. Va, apžiūri anteną, propelerį, ypatingai, propelėjimus skraido, propelerį, jėžėta, Zaborniką. Ir įvertindavote žurnale įrašais, ar tik tai pastabas dėdavot? Kiekvieno aptarnavimo būdavo kartą nare. Žiūrė lėktuvo, jeigu viskas tvarko, defektų nėra, nusiskundimų nuo ekipažo nėra, pasirašai, užpildai visas grafas, variklius, šasi, sparnus, fiziliažą, ten specialios grafos buvo, pasirašai kaip technikas, duodė ekipažo vadui arba antram pilotui pasirašyti, arba jeigu yra bortmechanikas paprastai rašydavosi. Ir tada šitą kartą jau skaitosi pilnavertis dokumentas, kad tu jį atakavai, tu atsakai už tą skrydį, į kurį jis skrenda. Tai dabar jūs vis tiek atlikdavot išorėje. Čia išorinė tokia patikra. Taip, o sakykit, o variklio darbas pagal akustiką. A variklio darbas... Kaip čia? Kas jį pasižiūrėdavo? Juk kažkokie reiškiniai, jeigu prasideda variklio sistemoje, atsiranda pirmiausia požymiai garse. Taip. Čia jau kontroliuodavo ekipažas. Pats ekipažas būdavo knyga Bartavai žurnal zamičianė. Tai tam ekipažas po kiekvienas nusileidimo, kiekvienos pasatkis rašo. Zamičianė takėtų, surašo visas pastabas, jeigu jos yra. Jeigu nėra, tai rašo zamičianė nėra. Jūsų darbo tarnybos laikotarpiu, ar buvo atveju, kada būtent ta kontrolė laiku pastebėtas defektas, ar nuspėtas defektas leido saugiai? Reiškia, ar pataisyti tuos gedimus, ar sustabdyti vykstantį kokį tarpinį reisą, ar būtų kokiu nors atveju? Būdavo tokių, ar kažkoks tai agregatas, sako, ar radijos stotis, tai jau čia būdavo kitis radio, elektroradio specialistai, kiti ne mes technikai, mechanikai, o būdavo kiti specialistai, jeigu ekipažas kūrėsi arba blogai kažką įsijūmą, arba prietaisai jiems rodo ne tą, ką turi rodyti, jau pažiūrėdam, keidomu būdavo, keidomu ir agregatus, hidronasosus keidom, generatorius, suprantate, konkrečiai dabar aš man čia sunku prisiminti, kas kiek tai buvo, bet jeigu būdavo koks nors nusiskundimas arba gedimai, tai jau lėktuvėlis stovėdavo tol, kol... Važiuoklę jūs įvertindavot? Taip. Tik taip. Nusidėvėjimą būdavo. Ratų yra? Būdavo. Reikalavimai? Reikalavimai būdavo surašyti smulkiai, viskas reglamentuose ir technologiniuose nurodymuose, viskas būdavo. Čia priklausydavo nuo sėkmingo ar nusileidimo, juk jeigu labai sėkmingai leidžiasi, tai ir mažiau dyla. Taip. Ratai kaip? Taip būdavo, kad per kiek laiko čia... Po grupės pasatkė, gali atskrenta, tai tiesiog iki kordų nukrūpta. Tai, ir būdavo atitinkamas skaičius kordų leidžiamas, neatsimenu, ar 5 ar 6 jų buvo iš viso. Tai ar iki antro, ar iki trečio kodų nutrinimai dar buvo leidžiama. O paskui turėdavom keisti. Ir tas keitimas kur vykdavo, kokioj vietoje? Kas keisdavo? Mes keisdavom. Jūs keisdavo? Tai buvo ir priemonės? Buvo padjomnikai, priemonės, keliam, fiksuojam, ardam. Keičiam, sumontuojam. Tai jūsų šitą įrangą, kokioj taške, kokioj teritorijos vietoj buvo
jūsų ta instrumentinė bazė, sakykime? Instrumentinė bazė ar... buvo ten mūsų neširpaimai vadinami žapasai. Kur tai dabar kas yra? Sandėlys, kur aeroklubas. Dabar? Taip. O ten sandėliai, ten laboratorijos buvo, tyrimus visokių, suprantat, agregatų darydavo, jeigu išbandymus, jeigu reikėdavo specialistai. Kiek žinau, elektronikai sėdėjo čia, va šitam, kur dabar gaisrininkai. Va šitam bokšte, žinau, buvo grupė... Ai, sėdėjo čia, jie taip, kur Stanaitės. Jo, Stanaitės dirbo, taip. Čia buvo, va ten buvo laboratorija, ten mūsų visos buvo techninės patalpos. Kur dabar vėlgi, taip, gaisrininkai. Ir mūsų ten patalpos. O taip, tai čia antram aukšte, kur dabar iš pat pradžių buvo antram aukšte, kur aerodromų tarnyba dabartinė. Tai tenai būdavo. O mūsų operatyvinė, nu, kur transformatorius yra, tai šalia stovėdavo, nu, kaip ant ratukų namų. Šalia transformatorių. Ir mes tam namuke bazuodavomės. Operatyvinė brigada. Dvi brigados. Šitas bokštas tada buvo? Stebėjimo. Šitas bokštas... Kokiu jo paskirtis dabar? Čia priešgaisrinės stebėjimo bokštas, kaip suprantu. Bet kai aš atėjau, tai jo dar nebuvo. Nes toks pat panašus stovi vidury čia. Nu, lauko. Jo sumontavo atlėjomis saugumą atskaitį. Va, dar vienas tenai, matas, yra už uodego. Jo sumontavo vėliau, tai jau kai aš atvažiau, tai dar nebuvo. O čia stojankis. Stojankis, čia lėktuvas pirmas. Šičia stojankis, va čia būdavo stojankis. Pasitinkam, kaladėlis moratai. Labadiena, pasiseikim. Pastabų yra, nėra. Apžiūrėjom atidžiai viską, suforminam dokumentus, vyrai ten svarbu savo popierius. Tai jausdavotės gerai, kadangi vis tiek buvot reikalingi. Jaučiau, kad buvau reikalingas, paprasčiausiai man patiktų toks ir tos darbas. Kažkaip prie aviacijos man artimiau būna, kad kiti transportai tą techniką. Va, nu, paskui dar juk buvo dar perspektyva, visi jauni vyrai planuodavo ten pasiskraidyti dar. Man irgi pagalavimai iškrito, pas metanį patekė draugiausiai, tai 14 metų. Kaip kartas iki Lietuvos nepriklausomybės atnaujimai. Ir jūs buvote priregistruotas kaip tarnautojas Kauno padaliniui ar Vilniaus padaliniui? Kaunui. Kaunui, taip. Kaunui, eskadrilė, Kauno 381 jungtinis būrys, tuo laiku vadinasi, Jurelionis buvo brolis vadas, Eskeliavičius buvo Jurelionis, kas čia dar, ai, iki anksčiau dar buvo Mysenka, čia vadu nemažai pasikeitė per tuos metus. Va. O pati valdyba centras, tai ten vienai būdama. Lekovas. Ar senieji tarnautojai aerofloto susitinka? Kada? Kokiomis nors progomis? Ar jum tos sąjunginės šventės būdavo, kaip nors įsiskiria, ar jum duodavo lengvatų, premijų, dar kažko? Turėtų vieni tais laikais tarybės? Taip, kaip tas, ar tas giliai jaugo į kraują, ar buvo kas jauga? Nu, kaip jums pasakyti, tos šventis tokios buvo, kaip čia palygintis, kažkokios reklaminės, nesakyčiau, kad jos buvo kaip tokios rimtos šventės. Jūs rimtai jas nežiūrėjote? Ne, man, žinot, aš jeigu būdavo demonstracija, aš niekada jas neįdavau. Vėliavas nešiotinės būdavo, kad duodavo netgi po 10 rublių. Bet jūs norit pasakyti, aš negalėčiau patvirtinti, kad ir
Aeroflotas dalyvaudavo demonstracijose miesto. Taip, labai naujiena man. Nors aš pats irgi dalyvaudavau. Bet kad Aerofloto tarnybos taipogi dalyvavo. Buvau gal kokį ar vieną ar du kartus. Eidau ir aš ten, man nepatiko tos visų demonstracijos. Tai jūsų vadovybė buvo tolerantiška? Nu, galbūt. Čiagi dirbo ne mūsų tautybė žmonės. Mes buvom dar, po Lietuvai mes tais laikais dar buvom, kaip čia pasakyti, po padu. Tai dabar priejom prie to jaunesnio, vyresnio brolio. Jūs jausdavotės kaip Tarybų Sąjungoje ar kaip Lietuvoje, tarnaudami šitoje sistemoje? Lietuviškai čia niekas neribojo bendrauti? Ne, bet kad tai suprantat... Dokumentai tai visi buvo rusų kalba. Ir skaityti, ir mokytis, ir forminti visus dokumentus, viskas rusų kalba. Kažkaip aš... Ta dvikalbystė kažkaip tai buvo? Nu, tarp savęs, jeigu lietuvis su lietuviu persimėti ten keletų žodžių, ir viskas, jeigu, daleiskim, taip sėdi. Nu, jeigu sėdi 3, 4 ar 5 brigados nariai, nu, tai kažkaip prisilaikėm tokio vienodo etiketo. Šnekėjom, kad visi supras. Tai jeigu vienas rusų tautybės buvo, tai jūs visi kalbėjot rusiškai? Kad tais laikais, man atrodo, rusų buvo daugiau, kaip kad lietuvių, paskui jau čia. Paskui jau vėlesniais metais lietuvių biškį pradėjo daugėti. Na ir šitie atvykę rusai ir jaunų turbūt buvo tarnautojų, jaunų pilotų, jaunų mechanikų, baigusių įvairias Sovietų Sąjungoje aviacijos mokyklas. Jie čia sukūrė šeimas, pasiliko dalis po to mūsų nepriklausomybės. Kai kurie sukūrė šeimas ir ne vieną tokį žinau, žinot, bet kurie tokie buvo, nu kaip... Daleiskim, jis lietuvių kalbą gali išmokti per metus per du, bet jis iš principo nusistatęs kažkaip tai ir jūs jos neišmokdavo. Aš tokį man žinojau, ne vieną. Suprantat, net į mūsų toks štabo fronkinas, seniai čia daug metų pradėjo. Tai ta žmogelis, nu, kad tai... kiek pradirbo, kiek dešimtmečių su mumis, kad jis niekada lietuviškai neprasitardavo. Visi, kurie nori, tai jaunimas ypatingai per metus per du ir lietuviškai išnekėdavo normaliai, kurie pageidavo, norėdavo to. Tai būdavo visą, kaip ir visais laikais. O dabar muziejinis darbas liko? Nu, taip. Taip, kažkaip aš kaip atitrūkau išėjęs į pensiją, pradėjau kitose vietose dirbti, žinot, tai kaip ir žmonės tie, bendradarbiai buvo, išsisklaidė, kas kur, kas išvažiavo, kas išėjo į kitur. Ir mažiau rečiau susitikdavom už tai, kad kažkaip atitrūkau aš tais metais nuo metų, žinot, 90 metų, kai pradėjau tą statybose dirbti, kitose organizacijose. Tai biškį tokio kontaktavimo ir nebūdavo. Na, antras dalykas, kadangi čia jau Aleksoto viskas kažkas nelabai įsikėlė, tai toliau ir kažkaip intervalas didesnis ir susitikimų ir bendravimų ir visą kitą. Jūsų... Pamažu palaipsniu ir prabėgau aš tokie 5 metai. Na, bet jeigu šią dieną, tai jums tiesiog proga yra. Jūs esate tas žmogus, kuris čia praktiškai praleidote stipriausius savo gyvenimo metus. Jūs prisimenate ir susitinkate su buvusiais, išlikusiais dalyviais šito viso aviacinio gyvenimo. Jūs gal jums kyla minčių
minčių, kaip tai surinkti į krūvą, yra proga juk muziejuje kažką surengti iš civilinio laivyno. Žodžiu, paklausti žmonių, kaip jie gyvena, kokios juos problemos yra, gal atsirastų tokie poreikiai, kuriuos ir Kauno Aviacijos Veteranų Sąjunga galėtų, reiškia, juos paremti, ar morališkai, ar dar kažkaip, tai juk iš to susideda tas tikras gyvenimas ir tikra prasmė mūsų veiklos. Jeigu to nėra, tai taip. Kam to formalizmo reikia? Reikia kažkaip tai, biškį įdėti pastangų, kad tas visas jau pagyvenusias bitelės mūsų surinkti vieną tokį kažkokį bendraujantį lizdą ir paskui gal ir atsiras kokių nors ir norų, ir pageidavimų, ir gal ir problemą galima būtų išspręsti. Nu, tas susirinkimas galėtų būti, galėtumėm parengti kokią nors ekskursiją, kad vykstam, vat, surenkam žmonės, tie, kurie, sakykim, kurie tokie jautresni, nori dar susigražintos prisiminimus, patirt bendravimo įspūdžius, sėdam į autobusą, išvažiuojam kur nors aviaciniais keliais, pabendrausim, taip sakant, gamtoj ir pamatysim, ar cemento dar yra, ar tik kalkės, ar smėlis. Be jokios abejonės būtų labai tam tikrų. Va, tai taip išsijudintų pamažu. Taip, juk vis tiek kažkam reikia pradėti, nes jo. Taip visi nepuls, neis, juk čia ypatingai čia mūsų tas buvęs Aerofloto darbuotojai jau visi tokie jau palyginus pagyvenę, dar aš iš tokių biskį jaunesnių, bet matėt, prie čia kai susirenka, jau nemažai yra ir vyresnių pagyvenusių žmonių, kurie, kuriems gal jau ir sunku, gal jau apgesė tie, suprantant, visi tie jausmai ar apšiai ar ta, o gal kiti ir neturi ar negali, kažkaip nėra susibūrimo tokio. Tai tokia smagia gaida, kaip sakoma, gal šiandien ir mūsų prisiminimų, kad vis tiek vylėmės, kad jūs tą darbą, tą kristalizacijos, tą tašką, tą akmenuką mesite į šitą praeitį ir iš tos praeities atsiras dabartis linksmesnė. Malonu, pabandysim. Yeah. Jeigu tik tai kas nors gaus, matot, žmogus nedaiktų, žmogus yra sudėtingesnis. Tai, organas, taip. Reikia ir prieimo. Nu, jau užtenka to, kad jūs tai apie tai kalbate, kad pastebite, kad žmogus tai yra labai aukštai. Tai tikėkimės, kad mes susirinksim ir didesnių būrelių. Ačiū, Jozai, už pažinkis. Ir jums ačiū, jūs čia, bratė, mane taip.